Renkuosi mokyti tave apglūbia kaip šilta antklodė žiemą, kai tau yra labai šalta ir visada suteiks palaikymą, priemonės, sprendimus, kai kažkas yra sudėtinga, o renkuosi mokyti 14 kartą, tai yra visiškai prie širdelės dėti patys mylimiausi žmonės, kurie tapo kaip šeima. Mokykloje esu patyrus labai tokių stebuklingų akimirkų, kurių negaliu apibūdinti žodžiais. Ir man tai yra toks stiprus jausmas, nes jis yra labai toks stebuklingas ir lieka tik tai man. Aš juo labai džiaugiuosi ir už tai dar kartą dėkoju vaikam. Man renkuosi mokyti alternatyvą buvo turbūt ta, kas patraukė ir aš net nežinojau, ką rasiu, bet aš už tą siurprizą, ką radau čia, aš esu labai dėkinga, renkuosi mokyti. REM programa ir REM 14 karta man yra tai, ko aš labai ilgai ieškojau. Aš išėjau iš mokyklos paauglė ir grįžau į tą pačią mokyklą dirbti su paaugliais kaip suaugus moteris. Tai man šitie 2 metai pastarieji buvo dar didesnio suvokimo, kas tai yra mokykla. Tai visos tos dienos, jos buvo labai spalvingos, niekada nebuvo vienos spalvos. Naujais žmonėmis, naujais tokiais atradimais, naujais pažinimo būdais. Jeigu kartais atrodydavo, kad diena bus šviesi ar tamsi, tai nebuvo nei vienos, nei tik šviesios, nei tik tamsios dienos. Ta spalvų paletė mokykloje yra labai įvairi, kaip ir įvairūs yra mokiniai. Aš nežinau, šiaip aš į juos visą laiką žiūrėdavau kaip į savo lygius. Ir niekada nesuprasdavau suaugusių, kurie sako, kad vaikai tai jie nieko nesupranta, jie viską supranta. Aš kasdien mokausi visko iš jų, ir elgesio, ir draugystės, visko, tiesiog visko. Kai jie ateina ir sako, aš nepadariau, nes nesupratau, tai aš savo irgi leidžiu nepadaryti, nes kartais nesuprantu, kaip daryti. Ir kai kartais nežinai, kaip padaryti ir nedarai, tai kitą dieną atsiranda sprendimas. Tai aš už tai jiem labai dėkinga. Nebūtinai mokykloje, visur tu renkiesi mokyti ir mokytis ir tokiu būdu gimsta tam tikra magija tarp mūsų, tarp mokinių, administracijos ir tuomet tu vaikštai koridoriais su šypsena, iš esmės jautiesi pilnas visko. Atrandanti. Ūgtelėjusi. Pakylėtas. Atsiradusi. Spalvota. Išsipasikrovusi. Auganti. Lanksčiai geležinė. Pasimokęs. Palaikymas. Berybė. Patyręs. Nesvari. Pasibėrusi. Pašauktas. Atspūtęs. Atradusi prasmę. Susikoncentravęs. Įkvėpta. Ryžtinga. Atradęs. Įsižeminusi. Laiminga ir mylima. Atradusi. Praturtinta.